Labas rytas, draugai, ir sveiki sugrįžę į kanalą. Kartu su Virginija praleidę žiemos šventės Lietuvoje, grįžome atgal į Ispaniją, nuo kur ir pradėsime savo naują kelionę į Afrikos žemyną. Grįžus į Malagą, mus pasitiko tikra lietuviška vasara, dabar sausio mėnuo ir mes turim 22 laipsnius. Naujas mūsų tikslas yra persikelti su keltu iš Malagos arba Motril miesto į Ispanijos dalį Afrikos žemynę Meliją ir ten kirsti sausumos Ispanijos ir Maroko sieną. Kirtus sieną ten jau lauks mūsų bičiulis, kuris taip pat su savo kemperiu prisijungs prie mūsų kelionės ir vyksime kartu. Apie 2500 km pravažiuojant Atlaso kalnus, kertant Marakešo miestą ir pasiekiant Atlanto vandenyną, toliau judėsim į Saharos dykumą. Kelionė laukia tikrai netrumpa ir įdomi, tai gali būti visko. Mano busas vis dar nesutvarkytų skideliu, bet bičiulis, esantis dabar Marokė, sakė, kad ten turi pažįstamų meistrų, kurie galėtų pabandyti pasiremontuoti mano elektrinę buso dalį. Tai aš taip ir darysiu, nes jau lieka labai mažai laiko, o dar reikia pasiruošti visus kitus dalykus kelioniai. Na, o visų pirma, dabar reikia įsigyti kelto biletą, kurio važiuosim su Virginija ieškoti į Malagos uostą tiesiogiai, nes Europos žemyną norim palikti jau rytoj arba poryt. Kaip įmanoma greičiau. Į Malagos uostą. Čia įsigijom bilietus į Afriką, į Meliją. Tačiau vyksim ne iš Malagos, o iš Motril miestelio, esančio 100 km nuo Malagos. Pagrindinė priežastis yra ta, kad iš Malagos būtų keltas naktį ir brangesnis kažkur apie 150 eurų, negu kad dabar įsigijom iš Motrilio. Iš Motrilio išplauksim apie 3 valandą dienos ir 10 valandą turėtume pasiekti Meliją. Bilietus pirkom Valerijos kompanijai, tačiau čia šone yra ir visų kitokių, ir Armas, ir Transmediterinėja, tačiau Valerija yra viena pigesnių kompanijų plukdančių per viduržemio jūrą. Kaina yra apie 250 eurų kartu su mūsų automobiliu ir dviem žmonėmis. O dabar varom prie savo camper veno, darysim visus likusius namų darbus ir ruošimės kelionį į Motrilį. Grįžom atgal prie savo kemperio, nusigijom bilietus, prasivažinėjom smagiai po Malagą ir dabar varom su Virginija pietauti į girtimai esantį kaimynų kemperį. Ačiū. Lėkštės ant stalo. Kvylė gamina valgyt, kas čia šiandien bus pietums. Lėkšt makaronų. Aha. Su saldžiom bulvėm ir sūriu be laktozės. Labai gerai. Pusiau sveikai. Dar salotų turim čia. Aš dariau, tai čia yra brokolis, avokadas, razinas ir pomidorai. Mikvevę tai labai labai skaniai. Viskai atrodo. Viskanaus, kas valgo, ir mes varom prie pietų stalo.
ir toliau į darbus pasiruošimus Afrikos sezonui. Kadangi draugelį, kuris jau dabar yra Maroke ir keliaus kartu su mumis, yra reikalinga tokia detalė amortizatorių laikikliai, tai jam reikėjo surasti, nes jis gaminasi dėžę ant stogo ir ten, kad ta dėžė atsidarytų, reikalingi tokie buvo laikikliai. Tai apsilankiau ispaniškam šruoti, čia žodžiu labai viskas paprasta ir kartu labai įdomu. Kai jam pasakiau, kokios man dalies reikia, sako, tiesiog varyk į šrotą pats ir susirasi, ką tau reikia. Ir tada pasakysi, ateis mechanikas ir nuardys tą dalį. Tai vat kaip tik radau dabar šitos laikiklius. Nuo Kia Carnivalo, šiaip geri laikikliai, sunkiai užsidaro, puikiai veikiantis. Tai už tuos du amortizatorius, kartu su tvirtinimo detalėm, paprašė 30 eurų. Ir dabar jau ateina mechanikas, montuosim laikiklius kartu. O ką, amortikai išimti su visais laikikliais, dar tik trūksta čia šitų džibukų, kurie yra čia va šone. Meistras dabar išėjo pasimti dar raktelio, su kurio atsuks džibukus ir viskas. Dalis nupirktos, dabar varau prie mašinos, draugelis bus laimingas, o šitam šruote tas mechanikas, kuris išiminėjo man šitas dalis, sakė, yra virš 1000 automobilių, nerealiai didelis šruotas. O dar čia aplinkų yra labai nemažai dar tokių pačių šrotų, tik ten yra daugiau lengvėjų automobiliai, ten jie neturi tokių didesnių jokių automobilių, iš kurių būtų buvo galima išimti šitos amortizatorius. Šrotų gyvenimas vyksta ne tik Lietuvoje, bet ir čia Ispanijoje. Daug žmonių perkasi, visokius pusašius vežasi, viską čia žodžiu remontuoja, variklių daug išardyta. Važiuosim toliau, ieškoti dar reikia skysčių tualetų bakeliams, nuotekoms, kadangi ten Afrikoje nelabai gali kas būti. Geriau viską čia užsipirkti, kad jau ten nuvažiavus nebereiktų ieškoti ir gaudytis kažkur, ką galima rasti. Po šroto užsukom į dar keletą krautuvėlių, nusipirkom daug dujų, truputį kitų smulkmenėlių reikalingų Afrikos kelioniai, o dabar geriau vandenėlį aikšteliai dar Malagui ir žiūrinėjau aikštelės Park for Night programėlėje, kur šiandien praleisim naktį. Šiandien tikslas yra nuvykti ar iki Motril miesto, kur mūsų jau lauks keltas, arba kažkur bent jau pakeliui, bet būtų smagu pajudėti iš Malagos. Kadangi mūsų pagrindinė dujinė, ant kurios gaminam valgį, dedama yra tokie balionėliai, tai jų nusipirkom po 2,19 €. Lietuvoje šiuo metu po 1,80 €, o įprasta Ispanijoje kaina yra virš 3,370 €, Leroy Merlin parduotuviai. Ir dar pasiimėm štai tokį balioną, tokiai specialiai dujinytei, kuri užsideda ant baliono ir ten jos taip pat gali gaminti maistą. Mes ją turėsim kaip ekstra variantą, nes jeigu kažkur ten dykumuose sugestų mūsų esamoji dujinė, ar kažkas tiesiog atsitiktų, tai tada turėtume dar ir tokią opciją pasigaminti maistui. Taip pat labai džiaugiuosi, kad išvyksim iš Motrilio, o ne iš Malagos, nes ten yra didysis Alkampo prekybos centras su labai daug prekių už tikrai gerą kainą ir didžiulių pasirinkimų. Šalia aikštelėje yra ir Leroy Merlin,
ir Decathlonas, na, visos parduotuvės, kurių gali tau prireikti. Tai ten padarysim didžiulį šopingą prieš paliekant Europos žemyną. Na, o šiandien geriame šiek tiek gazuoto mineralinio vandenėlio ir atgal į kelią. Bičiuliai, šiandien išėdėjom iš Malagos ir pasiekėm Sierra de Gordo, esantį tokį iškišulį netoli Motrilio miesto, iš kurio jau poryt išplaukėm su keltu į Afriką. Sierra de Gordo kažkada lankėmės šiek tiek seniau, kai keliavom su savo Lancia automobiliu pirmą kartą į Ispaniją ir čia turėjom nuostabų vakarą ir čia taip pat jūrai esančioje šalia manęs matėme delfinus. Ir mėgosim štai tokioj puikioj vietai. Mūsų automobiliukas, toks vaizdas mums bus. Šitą punktą pasirinkom ne šiaip sau, nes tai iš tikrųjų viena iš tokių magnifikant vietų, kur gali matyti nuostabę visą jūros pakrantę nuo aukšto kalno. Dar įdomu yra tai, kad čia labai daug yra laisvėje vaikštančių kalnų ožių. O pasileidus nuo šito skardžio žemyn, galima prieiti labai fainą Kantarihan paplūdimi. Tai rytoj ryte tenais išsimaudysim ir važiuosim likusius kilometrus link Motrilio miesto. Čia pasirinkom nakvoti, kad faina vieta ir dar tai, kad jau vakarėje, jau saulė po truputį leidžiasi, tai tiesiog nesinori važiuoti nemaloniai vakare su pipsinčia šviesų signalizacija. Manau, tai labai fainas sprendimas, nes labai yra smagu aplankyti vietas, kuriuose tu jau esi lankysis ir čia gali vėl sugrįžti kaip į namus. Taigi, bičiuliai, prenumeruokit kanalą, spauskit patinka ir pasimatome jau kitoje serijoje.